Na, tokia visai nieko diena. Galėtų būti ir blogiau. Visada gali lyt pas mus Lietuvoje, tai čia nieko tokio šiandien, kad truputėlį apsiniaukia. Ne apie orus noriu kalbėti, o iš tikrųjų apie pačią vasarą ir apie tai, kad, vasarą smagu yra pramogauti, tarkim, turint automobilį ir turint vairuotojo pažymėjimą, žinoma. Aš taip pagalvojau, kad dabar gal ne visi, bet dauguma iš tikrųjų jaunų žmonių jau turi vairuotojo pažymėjimus arba planuoja bent jau jį turėti iš tikrųjų. O ir pamačiau, kad mieste važinėja nemažai irgi jau vyresnio šiek tiek amžiaus žmonių, kurie irgi nusprendė, kad mokintis niekada nėra vėlu. Tai apie vairuotojo pažymėjimus, apie kursus, apie kainas ir visas sąlygas ir norėčiau dabar paskambinti į Jagmino vairavimo mokyklą ir viską išsiaiškinti, iš žmonių, kurie tikrai žino, apie ką šneka, nes aš irgi noriu informacijos, žinokit. Gal laikysius iš naujo teises. Kita kategorija. Jagmino vairavimo mokykla, laba diena. Labą dieną. Norėtume informacijos šiek tiek apie visus kursus, apie kainas ir panašiai. Ar čia pataikiau? Taip, čia prašom. Gerai, tai aš pirmą klausimą turiu tokį. B kategorijos kursai. Mano draugė nori laikytis, tai aš už ją šiek tiek dabar pakamantinėsiu. Kada artimiausi B kategorijos Šiauliuose? Dabar sakykite, kurie. Jūs būtent Šiauliuose norėtumėte? Taip, aš norėčiau Šiauliuose. Tai artimiausi kursai būtų organizuojami pas mus birželio 22 dieną. Dabar yra 16, tai plus už savaitės nepilnos. Taip, maždaug. Nepilnai savaitėlę, tai reikėtų palaukti. Tai čia kitas pirmadienis išeitų jau? Taip, visiškai teisingai. Oi, tai jau reikėtų čia paskubėti. Gerai, tai kokia ta kaina būtų? Vis tiek aš manau, kad jau aš už ją mokėsiu, tai jau galvoju, kad geriau jau iš anksto informuokit mane, kiek tai galėtų kainuoti. Gerai, kursų kainytė pas mus yra nuo 289 eurų, nes mes turime, matot, keletą pasiūlymų. Tai norėtumėm pakviesti atvykti pas mus į vairavimo mokyklą, kur mes padėsime jūsų draugai išsirinkti patį priimtiniausią ir palankiausią mokymosi variantą. Koks jai būtų pats patogiausias. Supratau, tai dar čia ne šiaip savo, o čia dar ir to galima, ir to nereikia, tarkim, ją ir... Galima pasiderinti. Taip. Supratau, variacijų yra. Gerai. Variacija visada yra gerai. O kokiu adresu Šiauliuose? Taip, mus jau galite rasti Tilžės 128A Šiauliuose. Čia Tilžės 120... Čia pats centras prie Rūtos kažkur, taip? Taip, netoli saldainių fabriko Rūta, visiškai šalia esame. Supratau. Žiūrėkit, dabar dar vienas toks klausimas, kokiais automobiliais jūs mokinat vairuoti žmonės, nes aš bijau, kad nebūtų ar per didelis koks nors, suprantat. Kokių markių turite? Puikiai suprantame būsimus mokinius. Kaip tik mes šiuo metu esame įsigiję naujus Ford Focus automobilius ir taip pat turime naujus Volkswagen Golf bei Volkswagen Polo automobilius. Polo. Aš manau, Polo iškart jau. Gerai. Polo. Labai malonu, kad jau viską žinot. Aš įsivaizduoju, nes jeigu žmogus nedidukas, tai būna labai man keistas variantas, kad maža mergina vairuoja didelį automobilį. Aš ne taip įsivaizduoju viską. Mažesnis mašiniukas, man atrodo, tada ir kieme kaimynai ramesni bus ir panašiai. Jums geriau turbūt žinote, savo draugę geriau pažįstate. Sakykite, aš manau, kad jūs turite tikrai ne vieną instruktorių, ar galima rinktis, tarkim, man aura nesueina, tarkim, su vienu, tai, žinot, kaip būna. Ar galėtų jį rinktis netgi iš instruktorių? Tai mes turime 10 profesionalių ir ilgą darbo patirtį turinčių instruktorių, tai žinoma, jūsų draugė galės pasirinkti konkrečiai, su kuriuo instruktoriu norės daryti pravažiavimus. O kai grafiką kokį priderint galėtume? Čia su kuo jau kalbėti reikėtų tada? Kadangi pravažiavimai tai yra daugiau toks individualus mokymasis, tai galima susiderinti ir susitarti su instruktoriumi, patogų pravažiavimo ir laiką, ir dieną, viską galima jau susiderinti individualiai. Tai čia jau pati susišnekės, man atrodo, čia ne problema. Be problemų bus. Įsivaizduoju, kad jeigu pradedam kursus jau kitą pirmadienį, kiek jie viso truks teorija, kiek pati trunka?
Tai pati teorija trunka 5 savaitės ir užsiėmimai vyksta kas 2 vakarą. Bet į mokyklą jūsų draugė gali atvykti bet kuriuo kitu patogiu jai metu, nes mokytojas pas mus klasėje būna visą dieną. Tai bet kuriuo metu atvykus jai galės pagelbėti, padėti bei pakonsultuoti. Na, kiek pažįstant ją, tai galės visą dieną ten ir sėdėti tada. Mokintis, taip sakant. Gerai, paaiškinsim, kava arbata, be problemų tikrai. Gerai, o kokių dokumentų jai reikėtų? Aš senai laikiausi teises, aš net nebepamenu, ko ten reikia ir panašiai. Taip. Na, pirmiausia, yra reikalingas asmens dokumentėlis ir jeigu jis studijuoja, o gal dar mokinasi, tai reikalingas yra moksleivio arba studento pažymėjimas, nes būtent moksleiviams bei studentams taikome įvairias nuolaidas bei akcijas, taip pat turime jiems įvairių pasiūlymų, tai visą laiką pravers tos dokumentėlis ar papildomai atvykstant. Žiūrėsim, dar išsiaiškinsiu, gal slapčia ir mokos dar ką nors. Būtų įdomu sužinoti. Gerai, o dėl mokėjimo irgi, man čia klausimas, kokios sąlygos būtų dėl apmokėjimų. Taip, kadangi minėjote mokėti už kursus planuojate jūs, tai turite galimybę už kursus mokėti dalimis ir, aišku, jeigu patogu, galite susimokėti už kursus ir iš karto. Gal geriau iš karto, kad jau rami galva, kaip sakant, būtų. Tai bus ramu. Ką, supratau, labai ačiū ir kuo vardu, su kuo aš kalbėjau? Jūs bendravote su administratorė Svetlana. Labas, Svetlana, aš iš tikrųjų tai skambinu iš Saulės radijo, norėjau jūs pakomentinėti šiek tiek. Labai malonu. Tai va, ačiū už info ir aš tikiu, kad tiems, kurie irgi planuoja ar tai kelt savo kategoriją, ar galbūt naujai kepami vairuotojai, jiems informacija buvo tikrai naudinga. Na ką, ačiū labai ir nebetrukdysim, dėkui už informaciją, geros dienos. Prašom ir lauksime jūsų pas mus mokykloje. Ačiū, būtinai, viso geriausio. Iki malonaus, iki.